Pamokos tema – erdvinis modeliavimas. Popieriaus plastika – lankstiniai. Šiandien mokysimės išlankstyti tigrą. Štai kaip jis atrodo, koks gražuolis. Mūsų darbui reikės spalvoto popieriaus, žirklių, flomasterių, klijų. Dirbdami laikykimės tokių taisyklių. Lankstome ant kieto lygaus paviršiaus. Lenkiame tiksliai ir tvarkingai, o lenkimo vietas užbraukiame pirštu. Išlankstę vieną žingsnį, lankstinį padedame taip, kaip parodyta brėžinyje. Aplikuodami taupiai naudojame popierių. Klijus ant aplikacijai skirtos detalės užtepame teptuku. Jeigu kas nors nepavyksta, prašome draugo pagalbos, žinoma, jeigu tokį turime šalia. Dirbant reikia saugiai elgtis su žirklėmis. Taigi, kerpame žirklių vidurinę dalimi, bet ne galais. Žirklės perduodame draugui ją suglaudę, laikydami už smailiosios kirpimo dalies. Ant stalo žirklės laikome tik suglaustas. Paimame stačiakampį popieriaus lapą. Iš stačiakampio pasidarome kvadratą. Viršutinį kraštą lenkiame prie šoninio, kad kraštinės sutaptų. Nukerpame apatinę stačiakampio dalį. Štai turime kvadratą. Atlenkiame. Per vidurį punktyru pažymėta jo įstrižainė. Du kvadrato kampus lenkiame iki įstrižainės. Užlenkiame vienodo pločio kraštelius. Jie taip pat pažymėti punktyrais. Turime tokį lankstinį. Dabar lenkiame per simetrijos ašį. Lenkiame kaip parodyta. Punktyru pažymėtas status kampas. Dabar viršutinį trikampį praskleidžiame. Viršutinį kampą lenkiame prie apatinio. Apatinį lankstinio kampą lenkiame į vidų. Formuosime galvą. Dabar lenkiame kaip parodyta. Dešinį lankstinio kampą užlenkiame į viršų. Formuosime tigro uodegą. Tą patį kampą lenkiame atgal per nurodytą liniją. Per susidariusias lenkimo linijas dešinį kampą įlenkiame į vidų ir taip suformuojame uodegą. Dabar priklijuojame akis, nosį, dryžius, nupiešiame ūsus ir turime gražų tigrą. Jį komponuojame popieriaus lape, aplikuojame
Jūs matote, kaip tai padarė vienas iš mokinių. Tikiuosi, jūsų darbas bus labai gražus. Šauniai padirbėjote. Ačiū. Įgarsino mokytoja Lina Jesienė.